Alfonsas Nyka Niliūnas. Mantas. Skaisčias didelės akis uždengęs rankom. Aš sapnavau paklydęs kuriame namų džiaugsme. Laukia kalbėjom ir žinai, buvau toks menkas, kad lietė motinos ranka ištrykšdavo versmė. Ir miegant jau namams ir į mano kambarį užeidavo pasenęs vėjas, keleivis, mylimo sūnaus manęs pasut. Nutildavo audra, sulėkdavo pro langų žvaigždės. Ir lyg nuo motinos akių darydavos šviesų. Vėjas. Kaip renesanso dievas mėlyno aksomo mantija, ritmingai papuošta prastai žiedeliais geltonais, su palidovais ir juodais kaip jo plaukai varnais, erdvė kilnus pavasario benamius vėjas krenda, uždegdamas mažytės mėlynas liepsnas pakrantėse, atimdamas namus švilpimo tonais liūdesio pilnais jis pasirodo, nesuvaldomas ties miestais ir kalnais ir kaip karalius žengia priemiesčių vaikų benamių šventei. Jo milžiniškos akys liejas iš kaktos į erdvę, su paukščiais maišas jo padriki plaukai juodi, jam pasiduoda bet kovos aistringa žemė išdidėti. Ir lyg mergaitė, netikėtai pabučiuota, sverdė. O aš, užmiršęs viską žemėje, net savo vardą, pavasario laukais išsinešu tave širdyje.